Labas, Behemote. Labas, Algutė. Sveiki visi. Sveiki, ačiū, kad ramėt. Pradeda mūsų naktinę, vakarinę, sekmadienio pasaką. Jo. Žinau, kad bus unikalių dalykų. Au. Nu kaip. Visi mes atsiminam, kai čia pas mus per sausio, tai akurat 13 minėjimas sprogo dujotiekis einantis. Prie Pasvalio einantis iš Lietuvos į Latvijos dujų saugyklas ir daug kas. Sakym taip. Gal be faktų, bet taip logiškai pagristai vedė, kad čia gali būti rusų dovana, žinai, mums. Ten, aišku, iškart ant karštųjų, ta, tiesiog netų žodžio prasmės, tengi prieit buvo neįmanoma, kaip viskas degė, žinai, tai buvo sakoma, kad nu, nėra požymių jokių ten diversijos ar sabotažo. Na, bet aišku, niekas iki galo netiki tokiais dalykais, ypatingai po to, kai šitas Seimūras Giršas paleido savo tą antį apie susprogdintą Nord Streamą, žinai, amerikiečių. Tas dalykas atgyjo, nu, ir jūs supranti, ir Patreonė, ir Telegramą visi klausia. Tai kaip ten, tu aš buvau pasižadėjęs pasiaiškinti, aišku, biškai pamiršau. Mhm. Bet, kai sakoma, tą progą prisiminiau, pasiaiškinau. Tai štai, mes gauname informaciją iš šaltinio, kuri būtų galima apibūdinti kaip šaltinis A+. Tai yra absoliučiai patikimas ir absoliučiai valdantis informacija. Taigi, pirmas dalykas, kol kas vyksta tyrimas, dar iki galo jis nėra baigtas. Vieną tyrimą daro prokuratūra, vieną daro tai, kas anksčiau vadinosi energetikos inspekcija, vieną daro patys vamzdynai, kaip ten tie Ambergridas. Ir štai iš to, kas yra surinkta, ir bet tu gali netgi pasižiūrėti nuotrauką, irgi dedam jums, pamatai, va čia ta vieta, kur viskas įvyko. Tai štai yra pagrindinė tyrimo versija šiuo metu, kad dar 1977 metais, tai yra, kai Brežnevas dar buvo jaunas ir gražus, kai virino, taip suvirino chaltūrnai, siūlę. Kuriais metais jis buvo jaunas ir gražus? 1977, aš jau trečią klasę. Jis jau pradėjo patruputį, ten jis jau nebuvo jaunas ir gražus. 70-ais dar ok, bet jau tačiau buvo jo tiesioji link nudvesimo 82-ais ar 3-ais. Trečiais jisai. Nu gerai, nesvarbu. Bet vis tiek dar buvo pakankamai guvus. Antakiai buvo geri dar, ok. Ja. Tai vat, pagal tai, kad ir pagal nuotrauką, ir pagal tai, kadangi, žinai, ten viskas filmuojama šiaip jau yra. O tie peržiūrėjo kamerų įrašus visus ir matės, kad sprogimo nebuvo. Tai yra pirmiausia, iš po žemių išsiveržė dujos, paskui tas dujų slėgis iššvaistė žemę, tiesiog iš kur atsirado duobė. Na, o toliau viskas susiliepsnojo ir turint galvoj, kad bent jau kaip specialista aiškina, čia aš nespesas, kad kai dujos susimaišo su gauna deguonės, tai iš esmės pakanka, kad koksai akmenukas nuo tos dirbožėmio trinkteltų į metalinį vamzdį, viena kvirkštis ir tada jau būna bum. Tai ir kai sakoma, čia jau, kai matom tą siūlę trūkusią, nu tikrai nesprogė. Čia tau ne Nord Stream'as supranti, kur Nord Stream'ai irgi matosi, kur iš tikrųjų yra išdraskyta velnio apšinai. Taip, kad ačiū Dievui, supranti, ne diversija. Kita vertus, aš nežinau, čia gal kai kas yra nuliūs išgirdęs, kad ne diversija, tik tai šiaip, žinai, dar sovietinė dalba jobstva. Bet čia, nu ką darysi? Va tokia, kai sakoma, okay. Kažkuria prasme unikali informacija. Taip, pratesant ankstesnės kai kurias mūsų temas, kurios yra svarbios, yra Lukašenka. Mes kalbėjom praeitą kartą, kad Lukašenka dingo. Lukašenka, aišku, atsirado pirmadienį, ačiū Dievui, visų mūsų džiaugsmų. Surengė savo ten tos gynybos tarybos posėdį ir paskelbė, kad nauja užduotis ten gynybos ministerijai ir kariuomenės vadovybei sukurti tai, ką jis vadina narodnąją apalčeniją, mūsiškai tai būtų liaudės pašauktiniai. Ir čia yra tai ir įdomu. Aš iš pradžių pagalvojau, kad tai yra daroma tas, nu, kažkas tipo teritorinės gynybos pajėgų, pasirodo ne. Čia yra dar vienas dalykas, nes teritorinės gynybos pajėgos pasijau yra, kur vis tokie rezervistai būna šaukiami žiūrgai. O šiai iš vis bus tokie, žinai, veikėjai, kurie karo atveju tenai pažiūrėk patruliuos gatves, kaimelius, ten tie, jeigu reikės, bus panaudojami kaip papildymas supranti karinius dalinius, nors čia karo atveju. Bet yra, pagal tai, nu, čia grinai gynybinė jau pajėgos, aš manau, kad Lukašenka pasižiūrėjo tai, kas vedas Ukrainoje ir padarė išvadą, kad visi šitie teritorialai ir visokie tokie, jie efektą padaro.
kad, aišku, ten buvo perlenkimų, bet visi mes puikiai žinom, kad Ukrainos teritorijoje buvo pernim mažai diversinių aktų, bet viena priežasčių todėl, kad kiekvienas kaimas turėjo savo savisaugą, kurie visus pravažiuojančius tikrindavo, aišku, kartais, kai kartais tenai būdavo, žinai, durnumo, bet tai nevai supranti, nu, tas pasiteisino, dalykas. Okay. Pasiteisino šitas dalykas. Ir mes ką matom, kad Batsika jau rimtai bijo. Kalinauska? Aš manau, kad ne Kalinauskio. O ko jis gali bijoti? Lenkų? Aš manau, kad jisai rusų bijo. Rusų. Okay. Tuo labiau, nesakau, jis tagi padarė, supranti, grįžęs iš pasisėdėjimo su Putinu. Ir dar įdomesnis dalykas po viso šito. Paskui iš karto yra nutekinama į Rusijos žiniasklaidą, bet tą opozicinę tipo, žinai, tip, nu, maždaug planai, kaip čia reikia suvalgyti ir nuversti Lukašenkos režimą, tai yra Rusija kūrė slaptus planus. Aišku, nieko ten ypatingai slapto tuose dalykuose nėra, bet na, sukūrėma tam tikras įvaizdis ir aš manau, kad nutekino iš Baltarusijos pusės. Ir dabar žiūrėk, poryt Batsika staiga skrenda į Pekiną. Ir ne šiaip skrenda, jis skrenda su valstybiniu vizitu. Tai reiškia pompa, rikiuotės, saliutai, priėmimai, vizitai ir visi kiti dalykai, tai yra aukščiausio lygio pompa, kokia yra įmanoma. Valstybinis vizitas prie Dokinijoje. Senam draugui, koks tai yra oficialus Lukašenko statusas, yra senas draugas. Ir, na, aš žinoma, taip, ne taip įdėmiai stebiu Lukašenko stantuos visus tarptautinius santykius, bet šiaip man atrodo, kad tas vizitas lyg ir nebuvo bent jau smarkiai anksčiau planuotas. Nu, gal aš kažko negirdėjau. Jis panašus į spontanišką veiksmą. Tai vat būtent, supranti. Ir matai, čia kur niuansas. Juk Lukašenka, ypač turint galvoj, būtent jo tikrai gerų santykių su Kinija. Jeigu reikėtų tiesiog aptarti kokį klausimą, jam tikrai nereikėtų skristi su valstybiniu vizitu. Ir privatus vizitas, kuo puikiausiai suėtų, kadangi nu, iš tikrųjų senas draugas. Bet kai daromas oficialus valstybinis vizitas, tai Kinija demonstratyviai rodo, kad Lukašenka vertina kaip suverenios valstybės vadovą. Čia ką pravartykim kaip norim, bet tikrai signalas Rusijai. O kas, jeigu kviečiasi ant kilimėlio į jį?